kuo labiau žmogus, kaip sakyt, perkopė į antrą gyvenimo pusę, tuo labiau prisimini pirmąją gyvenimo pusę. Tuo labiau mintimis grįžti į vaikystę, į tėvų namus. Ar būdamas kur nors labai toli nuo Lietuvos, vis laik grįžti mintimis į Lietuvą ir galvoja, kaip čia yra. Todėl, kaip sakyt, ir galbūt ne veltui kiekvieną, visi senatvėje kažkaip tai visus traukia namo. Ir iš visų mes galbūt visi einame namo, netgi ir numirdami. Namo.